Jo, pirmiausia, tai labai labai blogai pradėjom. Pradėjom mintimis apie prastai praloštas rungtynės ir tokiom išskridusiom galvom ir paveikti tų pralaimėjimų skaudžių prieš tai. Pavyko sugrįžti, nusiraminti. Ir pabaigoj, manau, kad du epizodai nulėmė rungtynių pralošimą. Tai yra pirmas epizodas, kuris buvo ketvirto kėlinio pabaigoj, kada nesugebėjom subauduoti, turint plius du ir turim vieną komandinę baudą, leidžiam mesti iš pokrepšio. Ir antras epizodas, kuris buvo ketvirto kėlinio pabaigoj, kai rezultatas lygus ir mes galėjom keisti gynybos puolimą. Mes įleidom gynybinį puolimą ir turėjom situaciją, kada galėjom grąžinti poliminį, atsiprašau, gynybinę sudėtį ir turėjom grąžinti Čionsį, prieš nes jie viską keitėsi gynybui. Ir mes turėjom grąžinti Kolinsą į aikštelę ir mes to nepadarėm. Ir gavo situaciją, kad prieš Svučiol gynybą mes būtume turėję situaciją, kur mano manimu mes būtume sukūrę geresnę. Todėl šita dalis mano manimu labai aiškiai ir stipriai krenta ant trenerių. Likus 5 sekundėm iki pratysimo pabaigos, panašu, kad Poliukienas tyčia prasižengė ir... Ne, tyčia. Priekaištavot Pakamonį, aš norėjau paklausti, ar dėl to, kad jis liepė prasižengti, ar ne? Dėl ko jį ten ginčas vyko, jeigu nepaslapti? Ne, mes... Tai buvo tiesiog, nepavadinčiau aš tai kažkokio labai ginčių. Tai buvo, kalbam apie tą nesusikalbėtą situaciją, kada mes į polimą neišleidom Kolinso prieš Svučiol gynimą. Aš kalbėjau apie tai, kad tai yra mūsų trenerių klaida ir patikėkit manim, tai yra tai, kaip aš jaučiuosi, kad dėl to, kad mes nesugebėjom išleisti Kolinso į tą ataką, mes pralošėm rungtynės. Nu, bet tai nėra garantijos, kad būtumėt išleidę ir būtumėt laimėję. Bet aš taip jaučiuosi, nes jie svičinosi ir jie turėjo 4 komandinės baudas ir manau, kad Čionsis buvo sukūręs ir mes turėjom 5 žmonės turėti polime, kurie metą ir 5 out įsidėstymą turėjom turėti ir susikurti gerą situaciją metimų, mes to nepadarė. Nemažai laiko žaidė Jomantas, vyriausias lygos žaidėjas, Gecevičius gal čia šiek tiek trumpiau ir juos, jie gal polime duoda naudos, bet varžovai juos atakuoja gynybą ir dėl tų problemų nemato. Nu, mes sakau, mes blogai gynėmės tik tai pirmus du kėlinius. Bet ne dėl to, kad jie atakavo Jomą ar Gecą, o dėl to, kad mes tiesiog nesugebėjom padaryti elementarių dalykų dėl koncentracijos stokos ir blogo nusiteikimo. Ir manau, kad antroji pusėje labai solidžiai gynėmės ir dėl to grįžome į rungtynės. Faktiškai visas 5 rungtynės, įskaitant BCF LKL, garbingai kovėtės ir buvot ne vienose rungtynėse labai arti pergalės, bet vis tiek viską pralaimėjot ir kai kurie žaidėjai taip psichologiškai nepalūžė, atrodo. Čia yra mano darbas, kad neleisti, kad taip įvyktų. Tai yra labai labai svarbu dabartinė situacija. Komandoje yra tokių žaidėjų, kurie gali šiek tiek palūžti dėl to? Manau, kad tai yra natūralu, kad yra labai nelengva. Ir šiandien, manau, kad pirmus du kėlinius mes truputį matėm to apraiškų pralaštų ir skaudžiai rungtynių. Bet aš tikrai šnekėsiu su vyrais, kad nėra jokios priežasties nuleisti rankų. Hafmanas šiandien epizodiškai pasirodė, pastaruoju metu arba nežaidžia, arba ten kokią minutę. Ar dar juo tikit, ar jau galvojate apie kontrakto nutraukimą? Kelebui reikia dar išmokti situacijų skaitimą ir ypač prasidėjus sezonui, kada atsirado skautingas ir atsirado labai daug detalių, pagal kurias reikia žaisti, tiek gynybų, tiek polime.
Kelebas tikrai labai stengiasi, bet tiesiog tos informacijos rautas jam yra per didelis ir kadangi jam yra pirmi metai ir tų detalių yra labai daug, jam sunku, bet jisai labai stengiasi. Ir paskutinį pamiršau paklausti. Per du kėlinius, ypač per du kėlinius labai daug neapsigynėt prieš pick and roll'o. Pacevičius statydavo geras užtvaras, judėdavo iš pakrepšio. Elementariai mes nesugebėjom keistis ginamaisiais, kur turėjom keistis ginamaisiais. Tiesiog neprisitaikėm, nesugebėjom keistis ginamaisiais dėl to, kad buvom nesusifokusavę į situaciją. Nedarėm to, ką turim daryti. Ir ką labai, labai neblogai darėm rungtynėse su Žalgiriu ir ką šiandien labai gerai darėm antroji pusė. Tai yra koncentracijos to, ką beikės abejonės. Sunkios rungtynės ir šiaip atvirai kalbant, aš tokių tikėjausi, nes gal visi vaizduoja, kad Mažeikiai ir Šenkaila atėjus komanda ir taip toliau, bet tą, ką jie susikomplektavę šiemet yra, tai jie tikrai turi pakankamai solidžią sudėti ir kaip matėte, čia visiems yra sunku, net ir Žalgiriui čia buvo labai sunku žaisti, plus tikrai įvelia į tokį krepšinį, neleidžia tau daryti to, ko tu nori ir turi tikrai gerai pasiruošti. Tai smagu, kad mes pasiekėm tą pergalę, o taip aš Rubinei pasakiau, man tokia turbūt pernai metų dežavų situacija, nes mes kažkaip kaip pradėjom 0-4 ir mes žaidėm penktas rungtynės Prienuose, kur irgi tokia dabar, galbūt nebuvo 0-4, dabar yra truputėlį kita situacija ir kita lyga, bet iš esmės žaidėm penktas rungtynės, būdami tokioj psichologiniai dobėjai. Ir tokios, va, kai reikėjo išlipti, mes irgi tada atsimenu, laimėjom po pratesimo, panašiai sugrįždami, tai sakau, smagu, tikrai padėkau vyram už pergalę. Turėjot 15 taškų pranašumą trečio kėlinio vidury, kodėl jį išbarsit? Tai gal turbūt reikia pripažinti, kad nepavyko iš puolimo pusės prisitaikyti prie jų besikeičiančios gynybos. Tai toks galbūt pirmas kartas šį sezoną, kad prieš mus taip visi labai drąsiai keitėsi. Tai kažkiek buvom kalbėję, ruošėmės, bet dalykai, kurios atkalbėjom, ne viską tikrai įvykdėm ir tai gavosi, kad tai pasidarė parankų Mažeikiams ir jie po truputėlį iš gynybos pusės stabdė mus ir rinko taškus puolime ir priartė. Puolime labai gerai pick and roll'as, jis suveikė su Martynu Pacevičiumi, jis vėl sužaidė solidžias rungtynes, ar akcentavo tą 2-2 su juo ir kaip Pacevičiaus progresą vertina? Pacevičius progresuoja ir smagu, aš taip kaip mes kalbėjom apie dėl jo ateities, tai aš vis laiką žiūriu žaidėjus, kurie galėtų truputėlį dar dėti žingsnius į priekį. Jisai tos žingsnius deda, dar yra dalykai, kurių trūksta, tai taip aš palinkėčiau, jeigu jisai klausys, kad nenustotų. Dar tikrai nėra čia jo tobulybė, dar reikia tikrai daug dalykų, kuriam patobulėti, bet jis tos žingsnius daro ir tai yra smagu. Tai kažkaip kaip treneris, kur mėgstu, kaip pas mane žaidėjai paauga, tai dėl Pasevičiaus tai taip. Sargiūnas gale prametė 3 baudas iš eilės, 4 šiaip netaip pataikė ir po lygos žaidė kaip jo sportinė forma. Panašu, kad gera. Tai Ignas duoda tą agresiją, kurios aš noriu. Tai Ignas tikrai ką gali duoti, tai gali. Tai tik noriu palinkėti jam likti sveikam visom prasmėm, tiek traumom ir kas liečia sveikatą. Ir sakau, tai svarbu žaidėjas, ateitie žaidėjas. Ar ta pergalė, galima sakyti, ir psichologiškai labai svarbi po 3 pralaimėjimų iš eilės LKL? Tai kaip ir minėjau pradžioje komentaro, kad tas psichologinis momentas pas mus iš tikrųjų buvo jau įlindęs truputėlį. Gal tikrai nebuvo taip blogai kaip pernai, nes mes pralaimėdavom rungtynės tokiais užtikrintais skirtumais ir ten buvo, kur dabar viskas buvo truputėlį kitaip, viskas pralašinėjama bei galiai išskyrus gal su Vilkais rungtynės. Tai, bet finale tai vis tiek, va, buvo tokia psichologinė šokia dobytė pas mus buvo, tai gal tikiuosi, kad šitą pergalę kažkiek mūsų psichologiją išlaisvins. Kaip Maronka su Lietkabeliu solidžiai atrodė, o dabar tai bėgioja lyg aikštės vietoj neranda, beveik nemeta į krepšį, kaip galit pakomentuoti? Zy turėjo tikrai stiprių problemų su nugara. Jisai netgi, sakyčiau, praeitose rungtynėse su Vilkais turbūt žaidė iš reikalo daugiau, o ne dėl to, kad ta prasme buvo visiškai sveikas. Dabar irgi galbūt po to viso toks yra truputėlį atsargesnis. Tai aišku, tai gal tas kažkiek susiję yra, bet truput daugiau agresyvumo aš iš jo tikrai norėčiau. Toks truputėlį matosi, kad yra. Galbūt tai su tuo susiję, bet pastaba tikrai gerai. Agresyvumo iš jo norėtųsi daugiau.